Labai diena, šiandien yra balandžio 6 diena. Mes esame Algimanto Kižausko ūkyje. Algimanto Kižausko ūkyje tęsėme 19 metais pradėtą partnerystės projektą Adama Rapul Academy. Derliaus formavimas prasideda nuo sėklos pasirinktos veislės. Tad 2019-2020 metų projekte Adama bendradarbiauja su inovatyvia sėklininkystės kompanija Rapul Baltic. Adama Rapul Academy tikslas – realių laikų supažindinti su naujausiamis ir esamomis kviečių ir rapsų veislėmis bei aktualiais augalų apsaugos produktais, kad agronomai ir ūkininkai galėtų įvertinti produktų efektyvumą ne tik tikslių bandymų laukeliuose, bet ir gamyboje realiuose sąlygose. Esu Algimantas Kižauskas, ūkininkaujantis Dotavos seniūnijoje. Su sūnumis turim apie 1000 hektarų valdomos žemės, dalis nuosava, dalis yra nuomojama. Pradžia ūkininkavimo buvo nuo 15 hektarų galbūt, senelių žemė, o dabar ūkis įsiplėtė, tai vat randamės tam ūkyje. Draugavim su tokiom kompanijom kaip Adama, kuri tikrai pasiteisina ūkyje. Laiku atvažiuoja produktai veikia efektyviai, tai tęsim darbus ir toliau. Šiais dienai turim laukuose atlikę bandymų keletą, kurios galbūt teks pamatyti ir plačiai ūkininkų visuomeniai. Adama Rapul yra Academy projektas, suteikia man žinių, taip pat ir aš galvoju, kad suteiks žinių ir patirties kitiem ūkininkam. Šiuo metu esame žeminio rapsų pasėlyje, dirvos temperatūra arti 9 laipsnių, augalai, daugelis veislių yra stiebo ilgėjimo tarpsnėje. Tai šiandien tokia intensyvesnė diena, kada prasidėjo pirmieji žemės dirbimo darbai. Ruošiami laukai cukriniam runkeliuom, sėjamos pupos jau, žadam pradėti miežius aliknius sėt. Ir taip pat sėlių priežiūra prasideda. Tai vat rapsai rytoj važiuoja su insekticidu, su boru. Kadangi batonai yra pakylę, šilmos gavę, tai su skistom trašom stabdome tręšimą. Padysim pratęsti tręšimą su biriom trašom. Taip pat ir kviečių priežiūra. Dabar bus pražiūrėta nuo piktžolių kažkoks tai herbicidas. Tas pats galbūt ir paskui nuo ligų automatiškai viskas pereis. Tokia programa yra numatyta. Šiuo metu yra tinkamas laikotarpis įvertinti augalų padėtį pasėliuose. Stebėti galima ligų ir kenkėjų plitimą jose. Taipogi artėja paskutinis tarpsnis, kai galima bus naudoti herbicidus prieš dvi skiltės piktžolės. Žeminių rapsų pasėlyje buvo taikomas dvi technologijos. Viena Sultan Super, kita Sultan plus Kalif ir plus Grounded paviršiaus aktyvioji medžiaga skirta dirviniams herbicidams jų efektyvumui pagerinti. Be abejo, buvo palikta ir kontrolė, kurioje matėme gausų piktžolių spektrą, tiek žydinčios nutrelės, tiek žliūgės, tiek kitos piktžolės. Variantuose, kur buvo panaudotas Sultan Super arba Sultan plus Kalif, piktžolių nerasta, pasėliai yra švarus, papildomų investicijų herbicidams nereikia. Vertinant augalų sveikatingumą, iš tikrųjų tenko konstatuoti, bet ilgo šilto rudens pasekmės vis dėlto įtakoja šakninio paslėpto straublio pažeidimus. Matote augalus, ant kurių šaknų stebimi gumbai, kuriuose ne kas kitas, o šakninio paslėpto straublio lervos. Pagal numatytą technologiją buvo planuotas Mavrik purškimas rudenį, kuris galėjo apsaugoti pasėlį nuo paslėpto straublio. Deja, darbas buvo neatliktas dėl pasikeitusių oro sąlygų. Gilintis į šakninio paslėpto straublio daromą žalą jau nebetikslinga, nes jinai jau yra padaryta. Šiuo metu stebėkite žiedinuko, stiebinio paslėpto straublio, kopūstinės kandys, rapsinio pjuklelio plitimą, nes temperatūros yra tikrai tinkamas joms. Adama rekomenduoja Mavrik. 200 gramų Mavrik patikima norma kovoje su kenkėjais. Naudodami Mavrik, jūs apsaugosite naudinguosius vabzdžius, kurie padės jums kovoje su žaladariais. Pasėliai vešlus, augalai peržiemo puikiai. Tam, kad išsaugoti derliaus potencialą ir kad nekiltų jokių abejonių dėl būsimos alternarijos ir netgi prevencijos sklerotiniai, naudosime Mirador Forte. 1,5 litro norma. Manau, kad tai bus patikima prevencija būsimų ligų kontrolė. Naudodami fungicidus ir insekticidus rapsų pasėlyje, būtinai pridėkite lipnę medžiagą Roll-Wet. Net ir augalus turinčius storą vaškinį sluoksnį, Roll-Wet padengia puikiai.
Tolimesnės rekomendacijas augalų apsaugai rapsuose pateiksime kitose mūsų reportažuose. Esame žeminių kviečių pasėlėje. Šiuo metu dirvos temperatūra 9 laipsniai, oro temperatūra 16 laipsniai. Daugelis žeminių kviečių veislių šiuo metu yra 29-30 augalų augimo tarpsnį. Šiame žeminių kviečių pasėlėje taikoma intensyvi technologija. Rudenį išbandėme du herbicidų variantus, tai Legacy Pro ir Legacy. Legacy Pro skirtas ne tik 2 skilčių, bet ir 1 skilčių pikdžolių naikinimui. Legacy 2 skilčių pikdžolių naikinimui, tačiau šiemet bus praplėsta registracija ir etiketėje pamatysite vienametę miglę. Pavasarį inventorizuodami laukus, daugelis ūkininkų pastebėjo padarytą klaidą savo pasėlėse. Ten, kur rudenį nebuvo naudoti herbicidai, šiuo metu galima teikti miškas pikdžolių. Ir priešingai, ten, kur naudotas Legacy Pro arba Legacy, yra pakankamai švaru, nėra peraugusių pikdžolių, o jeigu jos yra, tai viena kita dygusi žiemą arba ankstyvą pavasarį. Rudenį panaudoti herbicidai suteikia jums galimybę neskubėti pavasarį su darbais, pirmiausia atlikti darbus, kurie yra svarbiausia. Dažnai tai būna augimo reguliatorių panaudojimas, mitybos klausimai. Nebereikia maišyti herbicidų su kitais agresyviais produktais. Legacy ir Legacy Pro efektyvumas nekelia abejonių. Šiuo metu šiame pasėlėje nėra pikdžolių, tačiau technologiją mes numatę panaudoti, jeigu bus būtinybė, trimer, klyvo, mixin, mišinį, elegantą ar kitus variantus. Ten, kur buvo naudotas tik tai Legacy, įvertinsime padėtį vėliau ir jeigu bus būtinybė, naudosime herbicidų mišinį su akseliu arba voksa. Naudodami fungicidus, insekticidus rapsuose ar herbicidus kviečiuose, jų efektyvumui pagerinti naudokite lipnią medžiagą Rolvet. Rolvet yra dviejų veiklių medžiagų mišinys, kuris pagerina augalo padengimą, prilipimą ir sumažina purškiamo tirpalo lašelių sklaidą. Vertinant pasėlį, ligų pažeidimų nepastebime. Tačiau, kadangi tai yra intensyvi technologija, naudosime trijų purškimų sistemą. Pirmo purškimo metu naudosime fungicidą Mirage, kuris yra puikus prieš pašaknio ir kitas ligas. Kartu su pirmuoju fungicido Mirage purškimu rekomenduosime naudoti ir augimo reguliatorius. Apibendrinant, rekomenduoju, nedarykite skubotų sprendimų, tiksliai įvertinkite pasėlių padėtį savo ūkiuose, keičiantis temperatūrai, drėgmės režimui, gali kilti ir kitų iššūkių. Pasitarkite su Adamo konsultantais. Adama Rapul Academy projekte toliau stebėsime pasėlius, kaupsime informaciją ir pateiksime jums rekomendacijas. Partnerystės projektas Adama Rapul Academy. Žinios, patirtis, naujienos.